Labas, sveiki visi sugrįžę į mano kanalą, tai senai nesimatėm šitoje aplinkoje ir tokio tipo video. Viena mergina man davė idėją nufilmuoti makijažą naudojant tik tais 5 produktus. Tai būtent šiandien tai ir darysiu. Šiaip labai norėjau nufilmuoti ką nors tokio ryškaus, spalvoto, pasidažyti taip, kaip pastaruoju metu nesidažau, kadangi video beveik nefilmuoju, bet man šita idėja labai patiko, tai galvoju, nu gerai. Filmuosim šitą, kitą kartą dažysiuos jau kažkaip wow, arba bent jau bandys. Iš tikrųjų, tai net nežinau, ar sugebėčiau dar tai pasidažyti, nes atrodo tiek laiko praėjo, kad nelabai jau te moku dažytis. Šiaip galvojau gal šiek tiek sukčiauti, nes turiu palečių, kur vienoj paletėj, tai kaip ir vienam produkte yra ir iluminatorius, ir sausa fiksuojama kaip ir pudra, arba galima bent jau taip naudoti, ir bronzeris, ir skaistalai, vien žodžiu viskas, ko nori, bet pagalvojau, kad čia bus labai didelis sukčiavimas, tai pasirinkau individualius 5 produktus, kur jie atlieka tik vieną funkciją. Šiaip aš nepasakyčiau, kad aš dažausiu naudojant labai daug makiažo produktų ir ten naudoju, nežinau, 100 skirtingų dalykų, kad pasidaryti dieninį makiažą, bet tikrai naudoju daugiau nei 5 ir yra tiek daug svarbių mano makiaže man žingsnių ir jeigu vieno nėra, jau man atrodo makiažas yra neužbaigtas. Todėl man šitas video yra iššūkis, kadangi nežinau ar pasirinkau teisingai, bet stengiausi atkreipdėmėsi į savo pačios prioritetus. Tai galvojau pirmą imti pudrą, bet tada kilo labai daug visokių kitokių problemų susijusių, tai nusprendžiau vis dėlto neimti pudros, o imti maskuoklį ir jį naudoti vietoj pudros. Bet kadangi taip darysiu, pirmą naudosiu vieną, manau, pagrindinių, beveik. Antroji vietoj pagrindinį dalyką mano makiaže, tai yra bronzeris. Ir šiam kartui pasirinkau štai šitą Narso bronzerį ir iš tikrųjų nežinau kodėl, nes jisai yra labai tamsus ir man gali būt, kad su juo bus labai sunku pasidažyti. Bet nežinau kodėl, paėmiau šitą net negalvodama ir tik dabar pagalvojau, kad turbūt blogai padariau. Žodžiu, imu tą Narso kreminį bronzerį su It Cosmetics šepetėliu. Šiaip dėl ko man neypatingai reikia pudros, todėl kad kaip jau žinot, manau, mano oda yra labai labai susitvarkiusi pastaruoju metu. Aišku, dabar, kai sugalvojau nufilmuoti video, tai atsirado čia ir čia kažkur spaugų kažkokių ir, žodžiu, visokių tokių neaiškumų. Bet šiaip mano oda pastaruoju metu yra tikrai gan švari ir nepaberta. Tai dėl to labai džiaugiuosi ir kai mano oda yra tokia, aš neprivalau teptis pudrą. Tai pabronzinu tokias vietas kaip nosi, visada ir vokus, kad sukurti šešėlį, kadangi neturiu jokio šešėlio ir šiaip daug laiko sutaupau ir produktų nereikia daugiau jokių imti. Aišku, dabar šitas bronzeris ypatingai keistai atrodo ant mano veido, kadangi aš neturiu pudras, nu bet aš bandysiu pasitikėti procesu ir įsivaizduoti, kad viskas susilies į vieną ir pagerės. Kol dažaus, pasakykit, kokius 5 produktus jūs naudotumėt. Jeigu, sakykim, galėtumėt pasirinkti tik 5 produktus nuo šiol kiekvieną dieną dažytis, tai negali būt kažkokie daugiafunkciniai produktai, nu gali būt daugiafunkciniai, bet ne toks, kur vienoj paletėj skirtingi 5 dalykai, bet va tokie, va, sakykim, kaip šitas 5 dalykai. Ką imtumėt? Labai įdomu, ar mūsų nuomonė sutaps ir kas jum yra prioritetas makijaže. Nes aš tai pasakysiu iš karto, kad man antakiai. Bet man atrodo, suprantat kodėl. Mano antakiai yra tikrai, jų nėra tiksliau. Todėl man labai dažnai tai būna, kad aš kai dažausi kažkokį makijažą, aš nematau pilno vaizdo ir man kažkaip atrodo nekaip, bet tada pasidažau antakius ir atrodo, o, va, dabar gerai, dabar jau suprantu, ką aš čia dariau. Tai pirmą produktą panaudojom. Dabar yra antras produktas ir aš pasirinkau tam žinoma maskuoklį. Pagalvojau, kad galbūt maskuoklį imti yra šiek tiek logiškiau nei pudra. Bet nežinau, kodėl taip galvojau, bet jo. Tai padažysiu čia. Ir aš kažkodėl galvojau, kad jis labai šviesus, pasirodo, ne. Šiaip aš maskuoklio stengiuosi naudoti ganėtinai minimaliai. Čia toks dabar dalykas bus labai nei tema. Kažkada dalinausi 5 faktais apie save. Nes mane pažymėjo draugė ir man šiaip labai patiko toks dalykas ir man labai patinka skaityti tos faktus apie kitus žmonės ir pamatyti, kad kai kurie dalykai yra labai panašus tarp mūsų. Taip pat ir pačiai įdomu pamastyti apie savo tos faktus ir pasidalinti su kitais. Ir du įdomus dalykai. Vienas tai, kad aš visada, kai valgau čipsus, nulaižau pirmą prieskonius. Negaliu, žinokit, kitai valgyti čipsų. Ir labai dažnai renkuosi čipsus pagal tai, kiek prieskonių jie turi. Nes jeigu čipsai turės neskanius prieskonius arba jų nelabai jausis, tada man ir tie čipsai nepatiks. Nes aš visą laiką pirmą nuvalgau prieskonius ir tik tada suvalgau čipsą.
kas yra labai keista. Ir aš visada manydavau, kad aš vienintelė tai darau. Nes niekas iš mano draugų ar pažįstamų to nedarydavo. Ir visi mane žiūrėdavo, ar bent jau kai kurie į mane žiūrėdavo, taip kad maždaug, kodėl tu taip darai. Ir prie kai kurių žmonių aš kartais net gėdydavausi ir dar iki dabar gėdiu juos taip daryti, nes nu tai iš tikrųjų labai keistai atrodo. Ir tikrai ne viena mergina man parašė, kad irgi daro lygiai tą patį, kas man buvo labai keista, bet žiauriai faina. Ir supratau, kad čia nėra nieko keisto. Ir šiandien vieną dalyką supratau apie save, kad aš galiu visaip maišyti maistą. Ta prasme, aš galiu valgyti aštrią sriubą ir gerti pieno kokteilį. Arba vieną sekundę valgyti labai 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 sūrę sriubą, o vėliau eit valgyti iškart Nutella. Ta prasme, aš galiu pradėti turbūt pirmą nuo deserto ir tik tada eiti prie pagrindinio patiekalo. Šitas dalykas pas mane visą laiką turbūt yra buvęs, bet aš jį supratau tik tai šiandien. Kadangi valgiau makaronus ir pasiėmiau šaltos kavos ir Danielis buvo toks, fui, kaip tu sako, gali gerti šaltą kavą su makaronais, o jie buvo tokie gan sūrus ir aštrus. Tai va, tai niekas neprašė, bet pasidalinau faktu apie save. Ir aš galiu jausti, pavyzdžiui, burnoj dar aštrumą, nes aš labai dievinu aštrius agurkėlius. Dievinu jas tiesiog. Tai aš galiu suvalgyti aštrius agurkėlius, dar burna man visa dega ir aš imsiu Nutella ir valgysiu. Ar ten dar kažką, žodžiu. Trečias produktas, kurį naudosiu, tai yra sausa fiksuojama pudra. Ir šiandien pasirinkau Charlotte Tilbury, nors ir jinai man jau pasiekė dugną, kas yra žiauriai keista, nes aš ją nesenai pirkau. Bet, nu, jos iš tikrųjų ir nėra daug. Ir jinai yra tokia gan biri, tai iš dalies suprantu, kodėl taip įvyko, bet šiaip man jinai tikrai, tikrai labai patinka ir aš net drįščiau sakyti, kad man šita pudra yra šiek tiek, kaip jisai vadinas, dupe Chanel pudrai, kurią aš labai irgi pamilau ir kuri kainuoja dvigubai nei šitą, nors Charlotte Tilbury yra tikrai nepigi kosmetika, bet Chanel, aišku, yra kur kas brangesnė, tai vat iš vieno labai brangaus į šiek tiek pigesnį, bet vis tiek brango produktą. Bet man labai patinka šitas dalykas. Tai aš pasirinkau sausą pudrą už tai, kad aš tiesiog, aišku, galėčiau nufilmuoti jum video ir neužsifiksavus veido. Ir jūs nematytumėt, kad man viskas subėga ir man viskas kimba prie veido. Bet šiaip, realiam gyvenime aš negalėčiau tiesiog. Nesvarbu kokia diena, nesvarbu koks makiažas, nesvarbu kokia proga, nieks nesvarbu, aš negaliu nefiksuoti makiažo. Net ir jeigu man nesubėgtų, nes pas mane nėra taip, kad viskas siaubingai bėga, bet net jeigu ir kažkiek šiek tiek subėga, tai mane žiauriai erzina, man labai nepatinka ir aš tiesiog nemėgstu šlapių produktų palikti šlapiai. Aš noriu, kad jie būtų sausi ir kad man ant veido malonė jaus. Žinojau, kad taip ir bus, kad aš atrodysiu kaip lavonas, nesvarbu, kad naudojau bronzerį, bet vis tiek, man reikia skaistalų, bet aš nesirinkau šiandien skaistalų, kadangi turėjau pasirinkti kai ką, kas man yra svarbiau, tai yra antakiai. Nesvarbu nei tos pudros, nei bronzeriai, nei lūpdažiai, nei niekas, svarbiausia man yra antakiai, nes aš bent tokiu tikrai jaučiuosi nuoga ir jaučiuosi negerai ir tai yra mano diskomforto zona, tai turėjau antakiam pasirinkti du produktus. Kas buvo labai prabanga šiam video, bet kitaip negalėjau. Tai vienas iš produktų yra, labai myliu šitą Nikso dalykėlį, nes jisai labai natūraliai padažo, aišku, jeigu gaunasi. Ir šiaip, tiesiog man labai patinka tokie produktai, tai aš pirmą su juo ir pasidažysiu, tik tais yra man labai sunku jį dažyti, kai aš neturiu jokio paštuko, bet nusprendžiau paštuko šį kartą neimti, kadangi jau čia tikrai būtų per didelio prabanga. Ir dabar kitas produktas, kurį naudosiu antakiam, tai yra štai šitas Anastasijos gelis. Tikrai niekada nemaniau, kad jis man patiks ir aš jo tikrai nebūčiau pati pirkusi, bet aš jį gavau advento kalendoriui ir buvau labai skeptiška ir galvojau, kad ai, tikrai nepatiks jisai man, man patinka labai Benefit, man šiaip patinka labai daug kitų gėlių, bet tikrai ne šitas. Tada pradėjau naudoti ir buvo tokia visai nieko ir dabar tiesiog negaliu nustot naudoti. Tai šiaip aš turbūt jo pati gal nepirkčiau, manau, net nežinau iš tikrųjų, manau, kad nepirkčiau, bet kadangi jį gavau, esu labai labai laiminga. Bet gal dabar taip tik sakau dėl to, kad jį jau turiu, nežinau, galbūt jeigu pasibaigtų ir pirkčiau. Tai tada, aišku, ką padarau, tai sušukuoju plaukus, prieki pakeliu,
O vėliau viską braukiu į šoną. Man visai patinka, bet matau, kad prieš kamerą atrodo jie kažkokie labai labai netvarkingi. Ne bėda, ką padarysiu, tai pasimsiu maskuoklį, kadangi aš jį turiu. Ir šiek tiek prasivalysiu juos papačią. Čia labai protingai sugalvojau. Šitas dalykas tikrai, tikrai duoda didelį efektą, žinokit. Ir viskas. Negalėjau nei lūpom nieko pasimti, nei akim. Ką tik tais padarysiu, tai galbūt šiek tiek šito bronzerio su pirštu. Tik tais čia reik labai atsargiai su pirštu. Ir padažysiu ant lūpų. Tikiuosi, kad neatrodys kažkaip keistai. Tokia biški lavonėlis, bet nieko. Ir tada dar užsilenksiu blakstienas, nes šitą dalyką galiu naudoti. Tai manau, kad gavosi visai neblogai, bet aišku, man čia yra neišbaigtas makiažas. Šiaip manau, kad nebūtų problemos taip dažytis tikrai, tik tais, kad man trūko dviejų produktų. Tai vieną dar būčiau ėmusi štai šitą Nude Sticks, kadangi jisai turi tokią labai neutralią gal spalvą, galiu pasakyti, tiesiog, kad labai tinka bet kokiem makiažam ir jį galima naudoti ir lūpom. Tai spalva yra tokia, jisai nėra nei per šiltas, nei per šaltas, toks gan neutralus. Ir tada, aišku, tušas. Ir šiuo metu man labai patinka štai šitas iš Too Faced, ką jau irgi sakiau kelis kartus, bet pakartosiu tiems, kas nematė, negirdėjo, pamiršo. Tiesiog. Verta pakartot, kadangi tikrai labai geras tušas, aš jį irgi gavau iš advento kalendoriaus ir atsimenu net, kai jisai išėjo, štai toks yra gan didelis šepetėlis, aš ne jisai mano akies dydžio. Aš pamenu, kai reklama išėjo šito tušo. Ir aš buvau tokia, kad, nežinau, man tas įpakavimas jau atrodo toks, kad gražus, atrodo kažkas wow, bet turbūt bus šūdas. Bet nebuvo. Tai kai pabandžiau ir pamačiau, kad jisai toks geras, labai nustebau. Tai man jis labai patinka. Jeigu būčiau turėjusi tušą, galbūt būčiau šitą dalyką dar panaudojus kaip pravedimą, bet man svarbiausias dalykas yra, kad mano antakiai būtų padažyti. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad jums patiko šitas video, buvo įdomus ir susitiksime kitame. Čiau!